Tai šitas namukas yra mūsų ir padarytas, ir konstruktyvas subraižytas, ir įgyvendintas fiziškai. Justinas autorius yra konstrukcinės dalies. Čia lubos iki pat stogo bus ar su perdanga? Čia bus iki stogo. Ir tos stygos iš principo jos bus matomos. Nežinau tik tai, ar čia jas dar papildomai apdirbinės ar ne, bet pats tūris tai išliks iki pat stogo.